Šį kartą mūsų laidos tema – šventų mišių šventimas su vaikais ir paaugliais. Misija įmanoma ar neįmanoma? Į šį klausimą mums atsako psichologų šeima Dainius ir Kristina Ušackai. Žinot, mes patys turim tris paauglius, vaikus. Ir turbūt kaip ir visi su paauglius auginantis tėvai susidurėm irgi su tuo, ai, tai aš nenoriu, ai, tai šiandien laisvadienis, tai kam čia tu reikia ir taip toliau. Tai, nežinau, kiek pavyks čia mums atskleisti, ar ta misija įmanoma, ar neįmanoma, bet ką mes pastebėjom, ką aš pastebėjau, galbūt, kad jeigu kažkaip turi tą santykį tokį, kai tu, kažką veikiai prieš tai smagaus, tai tada kažkaip yra ženkliai lengviau prisikalbinti. Eiti ten į mišęs, bet jeigu tu visą savaitę ar ten mėnesį nieko neveikiai su tais paaugliais, nieko nebendravai ir tada sakai, staiga, sekmadienis, 11:08 einam į mišęs, tai tada bedelė, nes greičiausiai sakys, ne, man jūsų nereikia, man reikėjo prieš tai jūsų. Aš manau, kad galima pabandyti šitą visą klausimą, situaciją pasižiūrėti per raidos perspektyvą, kad paauglystė yra etapas ir jinai tiesiog ateina ir ateina į kiekvieną šeimą su kiekvienu vaiku. Ir kaip mes irgi juokiamės, kad kadangi pas mus šiuo metu trys yra paaugliai, tai yra trys paauglystės, tai nėra tas pats, kas su vienu. Ir tą jauti, kad yra kitaip, negu buvo, kol jie mažiukai buvo. Ir ką labai svarbu suvokti, kas vyksta paauglio pasaulyje, tai yra tikrai labai daug tokių pokyčių vidinių, nes paauglys ieško savęs. Ir jeigu vaikas, tikrai mažas vaikas, jisai priema, ką tėvai sako, tai yra gerai, taip turi būti. Ir toj vietoj, man klausimų nekyla, nes aš pasitikiu tėvais. Tai paauglys, tai yra atvirkščiai. Paauglys vėl iš naujo klausia, o kodėl, o kam to reikia, o kas man iš to. Ir tie klausimai yra natūralūs, kurie pagal amžiaus tarpsnį, jie tokie ir yra. Ir kas dar yra labai svarbu paauglystėje, labai svarbus tampa bendramžiai. O tėvai tampa nuvertinti. Ir tas pats vyksta santykėje su Dievu, nes Dievas, tėvas yra tas autoritetas ir paauglystėje labai dažnai yra ne tik tėvai nuvertinami, bet ir Dievas yra nuvertinamas. Ir svarbu yra neišsigasti to, tą priimti, kad taip tas vyksta, kad tas tikėjimas, jisai pradžiai perduodamas taip kaip tradicija, bet paauglystėje paaugliai nori atrasti prasmę ir tikėjime lygiai taip pat. Jie nori atsakyti į tą klausimą, kodėl aš turiu tikėti, kodėl aš turiu eiti į bažnyčią. Ir labai svarbu, kad jisai atrastų savo tą prasmę ir kartais tai užtrunka. Jeigu taip pasižiūrėtume į savo istorijas, tai tas tikėjimo kelias paauglystėje irgi greičiausiai buvo toks audringas ir vingiuotas, bent jau mano. Ir tuo kažkaip tai aš galvoju, jeigu mes ko mes norime iš savo vaikų? Ar juos padaryti paklusnius ir negalvojančius ir nekvestionuojančius dalykus? Greičiausiai ne, nes pats ir tikėjimas tikrai to nesiekia, nes mano įsitikinimų giliu yra, tikinti žmogus yra toks brandus, kartu ieškantis atsakymų, kartu tai va paauglystės metu ją ir bando ieškoti tų atsakymų. Galbūt ne visada mums patinka, ką jie ten tie keliai ieškojimo, galbūt norėtume, kad lengviau kažkaip tai, galbūt palaimos, bet taip, paprastai taip nebūna. Vis tik turime pripažinti,
kad tėvai privalo būti stiprūs ir rodyti gerą į pavyzdį. Tai žinot, jeigu tėtis arba mama, arba ir tėtis ir mama sako, ai, nu žinot, tikėjimas, tai nu, čia babučių reikalas. Ten, arba ten, nu gerai, tu žmona eik, o aš tai, žinai, kašė, arba ten alaus bukalas, arba dar kažkas. O visų pirmiausia, žinau, kad mes patys turim tą pavyzdį. Ir jeigu mes norim tą tikėjimą įskiepyt, tai jeigu mes patys neisim į mišes į sekmadienį, jeigu mes nepraktikuosim kažkokio tai tikėjimo ten arba maldų sakymo kartu, padėkų sakymo kartu, tai tada greičiausiai tas tikėjimas toksai vat ir pasiliks vaikose toks, nu, babučių reikalas. O suaugę taip nedaro. Tai vat, kai aš pasensiu, tai abu, tai aš kažkada, tai eisiu į bažnyčią. Ir vat, kai nuvažiuoja, pavyzdžiui, jaunimas į kokias pasaulinės jaunimo dienas arba dar kažkur, ir pamato, kai ten ne babutės, o jaunimas nesusirinkęs ir praktikuoja tą tikėjimą ir va čia va tada iškyla toks samišis galvojai, nes nauja realybė ištinka. Tai kažkaip tas palinkėjimas, nu, kad duoti erdvės paaugliui ir pradėti nuo savęs tą tikėjimą stiprinti, gilinti ir laikui atėjus pats paauglys, jis greičiausiai ateis ir sakys, žinai ką, sunkus metas pasimenčiam, žinai. Jeigu matys, kad tai darom mes, arba, žinai, labai džiaugsmingas metas, padėkojam, žinai. Tai va, tas kažkaip, man atrodo, vienas iš svarbiausių aspektų yra, kad patys mes praktikuotume tai, ką norime įskiepti savo vaikams. Kartais vaikai nori būti savarankiški, kritiški, to psichologai rekomenduoja nevengti, leisti vaikams rinktis ir išreikšti nuomonę. Turbūt yra irgi labai pasižiūrėti į kiekvieną vaiką, į kiekvieną paauglį individualiai. Yra buvus situacija, kai mūsų nu, jauniausia tuo metu ruošėsi į pirmai komunijai, ir mes eidom į bažnyčią visą šeimą kartu, bet jinai stovėdavo kokie 5 metrai nuo mūsų. Ir toksai, ir nesmagu, tu blogai jautiesi, kaip čia mes kaip šeima atrodom kažkaip, tai bet kartu priimi, kad va, tas paauglysis nori jau truputį tie bandymai atsiskirti. Ir tada labai yra svarbu kalbėtis apie tai, leisti būti, ne, ką čia reiškia, vat ką tau reiškia stovėti kartu, ar tau nemalonu prie mūsų, ar tai yra nu, vat, kažkokie tai dalykai, leisti būti visoms emocijoms. Kartais irgi vat, nueini bažnyčiai ir išeina ir, pavyzdžiui, būna pasipiktinimo, ne, nesąmonė kalbėjo tas kunigas, ne, ar kažkas ten vėl, kažkas negerai ten. Ir neuždrausti to kalbėti, sakyti arba sakyti taip, sutinku, arba sako, negaliu susikaupti ar kažką. Ir kartais irgi tą sakyti, kad ir man kartais tai būna, kad yra žmogiška, kad visokių dienų gali būti. Tuo labiau, kad mes žinom, kad paauglystė yra tas momentas, kad paauglių nuotaikos labai gali keistis, ne? Kad ir čia susijęs su smegenų veikla. Tai yra, pas jos gali būti viskas, pas jos juoda arba balta, arba viskas labai gerai, arba labai blogai. Ir dažniausiai, jeigu kažkas nepatiko, dažniausiai viskas bus blogai. Ir tą atlaikyti tas emocijas ir nu, nesakyti, kad tu blogai darai kažką, bet aš suprantu, kad tau šiandien sunku. Kas yra labai svarbu, kaip ir daug kur, nu, apskritai su paaugliais vis tiek stengiamės, kad ta veikla būtų maloni. Kad ėjimas ne tai, kad prieš tai susipykom, apsikalpojom, paskui nuėjom į bažnyčią, norim, kad kažkas būtų. Jeigu prieš tai, vat, kaip ir Dainius sakė, jeigu nėra to santykio, tai tikėtis, kad nuėjus ten kažkas atsiras, tai ne, tai jisai pyks toliau ir nieko gero. Galbūt čia, nu, negali sakyti, kad čia kaip patarimas, ne, bet čia turbūt, nu, kiekvienas tėvas kartais jaučia, kad kartais
galbūt netgi leisti neiti, jeigu tu matai, kad nu, yra toksai pasipriešinimas ir ta prievarta yra tokia didelė, kad gali būti dar blogiau. Toksai yra. Bet vėlgi labai labai sunku kalbėti apie tas ribas, ne, kad, bet kartu ir nepaleisti. Ir kaip tą padaryti, čia yra tai turbūt, nu, truputį menas ir kūryba, ne, kad, kad aš kviečiu, man yra svarbu. Mes kalbam apie tai, kodėl mums kartu svarbu eiti, kaip mes tą vertinam. Kai kurios šeimos turi tokias po to tradicijas, kad mes einame į bažnyčią, o po to po bažnyčios galbūt ar einam kažkur pasivaikščioti, ar ten va, pas mus viena draugų šeima, jie visą laiką eina paskui per Laisvės alėją ir eina spurgų valgyti. Ir pas jis yra toksai, nu, kažkoks apdovanojimas ir kartu tai yra laikas su šeima. Žinome ir dažnai pasitaikančią paauglių nuostatą. Priimsiu sutvirtinimo sakramentą ir daugiau į bažnyčią negrįšiu. Man tai atrodo yra labai svarbu truputį palikti vietos ir Dievui veikti šitoj vietoje, nes bet kartu ir čia toks irgi, va, kaip ribos, tai čia irgi panašiai, kiek mes darom nuo savęs ir kiek Dievas daro nuo savęs. Tai va, čia va, atskirti tos dalykus, bet ką mes galime nuo savęs daryti, tai aš galvoju, kad visgi tos, nežinau, nu, tos programos, kas rengia sutvirtinimą, ne, nu, tenais vieniems užkabina, kitiems mažiau užkabina. Ir aš galvoju, kad mes kaip tėvai, nu, čia kažkaip labai kažko nu, padaryti ir nelabai galim šitoje erdvėje, nes paskatinti kažkaip ieškojimą taip, bet priversti ieškoti nelabai, nes nu, at, ir jeigu taip paimti, Dievas mūsų kūrė laisvus mylėti ir laisvus nemylėti. Ir meilė realiai galima tik tai, kada mes laisvai renkam, ar mylėti, ar nemylėti. Tai čia va, irgi jiems, nu, man atrodo, tiems paaugliams irgi va, svarbu labai palikti tą laisvę pasirinkti. Nepaisant to ir pasitikėti jais truputėlį, nes kartais mes sakom, kad nu, paauglys tai gal truputėlį, nu, kaip čia dabar išsireikšti. Nu, daug gali visokių kvailysčių pridaryti, gal taip sakyčiau. Ir taip, bet kartu vis tiek mes kaip tėvai vis tiek turim pasitikėti, nes jeigu imtume tą Dievo paralelę, tai Dievas mums irgi pasitikė. Suteikdamas mums laisvę valiai, jis labai smarkiai pasitikėjo mumis. Nes mes irgi darom aibę dalykų, kurie jam greičiausiai nelabai patinka. Tai vat kartais mes irgi taip aš galėčiau sakyti, kad kaip tėvai tiesiog priimti tuos pasirinkimus, kalbėtis apie juos. Ir nu vat kartais dėja, bet ir matyti, kaip klysta savo kailio, paskui nusvyla, patiria dalykus. Bet bendruomenė, aš galvoju, yra vis tiek svarbus momentas. Tai atrasti bendruomenę, kurioje tikinčių bendruomenę jaunimui, kurioje jie galėtų skleistis, kur galėtų, yra terpė ženkliai mažesnė, tom kvailystėm pasireikšti kažkokiam, negu nu, pasaulietiniai klasiniai gyventams. Aišku, ten irgi nu, nėra tai, kad 100%, bet vis tiek nu, tas kvietimas, sąžinės balsas, ne, tas, jis būna toks nu, jautresnis to. Čia turbūt yra labai svarbu irgi tą, kiek aš galiu, kiek atiduoti ir bendramžiams, ar ne? Ir jeigu sako, nu dabar, o paskui jau tai tikrai ne.
leisti tam būti, pažiūrėsim, kaip bus, ne, tu pats irgi va, galėsi pasirinkti, tu matysi, bet kartu tas išlaisvina, kad nu, jeigu tu turi tą sutvirtinimo sakramentą, ne, ir tu nežinai, kaip bus, ar tu rinksiesi santoką ar ne, bet jeigu rinksiesi, tu galėsi rinktis, tau nereikės eiti. Ne, tu... Man kažkaip dar vieną mintis atėjo, kad gal mes labai skubam tą sutvirtinimo sakramentą, nu, privalo. Žinai, kažkaip vat, komunija, sutvirtinimas, susitvarkom ir viskas. Tai čia gal tėvų problema yra, manau, kad nu, vat, šitame požiūrėje, kad susitvarkom. Bet jeigu taip pažiūrėt giliau į sutvirtinimo sakramentą, tai jisai yra tam, kad sutvirtėtų tikėjimo pamatas. Tam, kad mes tikėjimą sutvirtėtume ir paaugliui ypač, ne, jeigu jisai yra nu, tame metime ir jam sako, nu va, tvirtiek. Tai kaip tvirtėti? Žinai, valgyk, šaukštą kišą, valgyk, nenoriu, spjauna toliau. Tai nu, per prievartą tikrai tikėjimo mes neįdėsim, kaip košės mažam vaikui, kuris nenori valgyti. Bet vat ką galim, tai vėl aš grįžtu į tą patį, kad rodyti tą gyvą tikėjimą patys. Susidurėme ir su tokiomis situacijomis, kai liturgijoje dalyvaujančius vaikus ir paauglius atgraso suaugusiųjų šaltas, o kartais ir moralizuojantis elgesys. Čia turbūt bendraja prasme, ne, mes norime būti priimti tokie, kokie esam, be vertinimų, be kažkokių pastabų, to labiau, kad paaugliai labai jautrus yra kritikai, ne, ir jeigu ten gauna pastabą dėl to, kad rankos kišenėse, ne, kas, tai yra, tai tiesiog va, ta detalė gali būti labai atstumianti ir atvirkščiai, jeigu yra, tarkim, per palinkėjimą, ne, ten, ar atsisukė ir ranką paspaudė, ne, kažkokia tai gali būti tokio pastiprinimo, palaikymo, tokio padrasimo, kad tu priimtas esi, ne, tai turbūt, aišku, kaip ir visada galima suprasti visas pusės, ne, kai yra žmonės, kurie nori susikaupti ir pabūti ir kartais tas gali šiek tiek blaškyti, ne, galima irgi tą suprasti, bet visą laiką padeda empatija, ne, kad nu, tu gali pasižiūrėti, gal kažkaip, nežinau, tas vaikas nėra mūsų, yra, gal, ir vėlgi šeimos kartais reaguoja, ne, kartais nu, tu truputį leidi tas vaikas, jeigu matai, kad ne, kartais ir išsivedi tą vaiką, ne, kad tikrai gal nebūtinai, arba ir labiau ringalo paini, tai čia tokio abipusiškumo galbūt netgi reikėtų, kad kaip iš vienos pusės, aišku, kad norisi palaikyti tos paulius kažką, bet mes irgi neprivalom, nu, ta prasme, vien tik tai, nežinau, šiltnamo sąlygoma, ne, nes jeigu mes vien tik tai apie juos suksimės, irgi turbūt nebus pas geriausias variantas. Tai kaip to labiau, kad paauglystai tas egocentriškumas, jisai, na, išriškėjęs markiai ir na, jį lieti, puoselėti ir tik tai jisai, tai manau, kad na, tokių narcisistinių asmenybių auginimo ir šiaip visuomenėje nemažai turim tokių asmenybių, tai man atrodo, kad kaip tik tinkamas toksai atradimas, va, bet man kažkaip norisi akcentuoti santykį, va, jeigu mes sukūrėm santykį, kur mes tikrai galim pakalbėti, galim atvirai išsakyti dalykus. Ne tai, kad versti, bet jeigu paauglys ateina ir išsako, tai tada nu, visai kitas dalykas yra. O dar jeigu grįžt prie to jūsų klausimų, tai man atrodo, kad yra labai nu, bažnyčiai sprendus tą reikalą, kad yra jaunimo mišios ir yra, pavyzdžiui, ten sumos mišios, kur renkasi daugiau jau vyresnio amžiaus žmonės ir tada pasirinkti, jau jeigu negalim iškentėti, išbūti, tai tiesiog pasirinkti kitą laiką mišių.
Čia turbūt irgi kartais, nu, atpriprantam su šeima važiuoti ir norim, kad taip, kaip buvo, taip ir būti. Ir kartais galbūt matai, kad gal jisai, nu, vat, su draugais gal eitų į kitas mišės ir nebūtinai, galbūt būtinai su šeima, ne tokius. Ir čia sakau, labai individualu. Kartais yra, kad tu klausio, gal vat, su draugu eitum ir kartais eina, ne, ypatingai, kurio, nu, vat, kažkoks draugas, kuris turi tvirtesnį tikėjimą ir tai kartais labai būna geras toks irgi sprendimas. Tai apie tai arba išleisti į rekolekcijas, išleisti į stovyklas, kur irgi tos patirtis tokiose, ne? Mes kaip tėvai galim pasiūlyti, galim vat, išgirsti ir kartais sako, ai, nenoriu kažką, bet sako, tu pabandyti, pasižiūrėk, kad ne, tu jau paskui nuspręsi, ar tau patinka, ar nepatinka. Ir man atrodo, rekolekcijos, tokia gyvas prisilietimas prie santykio su Dievu. Ir tas nėra kaip bažnyčioje, tarkim, kur yra labai gilios tradicijos, kur kiekviena simbolika reiškia labai daug. Ir jeigu tu nemoki, nežinai arba neatsimeni iš sutvirtinimo sakramento, kad kas tai reiškia, tai tau toks gaunasi, kad kratinys kažko. Ir einu dėl kažko, nes mama nori, kratinyje būnu kažkur, kur nesuprantu, ko būnu. Tai vat, man atrodo, kad jeigu mums sakytų, dabar išmok kinų kalbą ir va, te tau vadovėlis kokios aukštosios matematikos, tai mes kažkaip tai greičiausiai sakytume, ne tą vadovėlį biškelį mums dar prašyčiau lengvesnio, suprantamesnio. Tai vat, man atrodo, su paaugliais irgi, kas yra labai svarbu, kad jie patirtų tą santykį su Dievu, nes tuomet atsiveria dangus, aš kai sakau, kai matai, kuomet paauglys verkia, kai matai, kai paauglys ten džiaugiasi rekolekcijų metu, nu, yra, nu, toks mažytis prisilietimas prie tų patirčių ir per tai ateina santykiai. Labai norisi tikrai šitoje vietoje pasakyti, kad labai kairos rekolekcijos yra, nu, tokios stiprios paaugliams ir va, mūsų dukra ką tik tai grįžo. Tai nei broliams sesėm iš karto sako, būtinai jūs turėsit nuvažiuoti, būtinai. Tai man tokia irgi labai gražus liūdėjimas, kad nu, vat, per tai veikia, per patirtį, per paskatinimą. Pabaigoje laidos klausėme, ko Dainius ir Kristina palinkėtų šeimoms auginančioms vaikus. Galvo, gal tai yra tokia ilgai kaip kelionė, kad mes ieškom kartu ir ieškom per santykį ir ieškom per kai kur ir klaidas ir nepasisekimus, ne, tokio, ir kartu būti tokiam atviram, kad mes negalim suplanuoti šitą, negalim pasakyti, kad bus, galim norėti, įsivaizduoti ir matyti, ar pavyksta, o jeigu nepavyksta, irgi būti su to nepavyksta, bet žiūrėti, kaip kitiems pavyksta, ne, yra tikrai ir tų tokių ir priemonių yra mažiukams, ne, yra ten, kur jie ir turi tokias dėžutės ir gali žaisti. Ir kaip sakau, jeigu pačiam nepavyksta, ne, ypatingai tas padeda tokias, o kaip kitom šeimom. Ir kartais negi tas palaikymas, kad išgirsti, kad ir kitiems panašiai. Tas tiesiog leidžia, kad nu, nenusvirtų tos rankos. Man palinkėjimas, tai toks turbūt būtų, kad pasižiūrėt visų pirmiausia, tai koks santykis mano su žmona yra, nes nuo to labai daug kas priklauso, tada koks santykis su Dievu yra, koks santykis su vaikais yra, ir pradėti labai nuo mažų dalykų, jeigu norisi kažkur judėti į priekį. Jeigu ten noriu eiti kiekvieną savaitgalį į mišes, tarkim, pagilinti savo tikėjimą, tai galbūt aš
užsirašau į kokias rekolekcijas, kad tas santykis pagilėtų ir tada automatiškai noras ateitų iš vidaus į klaidą. Ne dėl to, kad reikia, bet dėl to, kad nori. Tai mano toks turbūt gal palinkėjimas ir būtų atrasti tai, kas smagu ir galbūt ne tai, kad kas smagu, bet kas prasminga. Nes santykiai irgi nėra tik tai vien džiugus dalykai, arba žinai, kad ten euforija vien nuo santykių būna, visai būna. Tai atrasti prasme, tame ėjime, bažnyčia, man atrodo, yra labai toks, nežinau, reitingas, bet toks nesąmoningas ėjimas į mišęs. Ir man atrodo, tas toks, iš vienos pusės gal tai ir gerai, bet iš kitos pusės tas toks, toks pliusiuko užsidėjimas, kad šiandien buvau mišiuose, nors mintimis galbūt buvau kažkur kitur, tai man atrodo, toks vis tiek noras būti, kad jeigu esi, tai esi taip jau tam, kad kažką tai pasiekti. Tai man toks žadinti pavasaris. Tai žadinti tą savo norą, žadinti tą savo meilę, troškimą, mylėti vienas kitą, mylėti Dievą, mylėti vaikus, kaip man atrodo, toks pakėjo. Tegul šventų mišių liturgija būna šventė, kurioje visi save atrastų, turėtų galimybę šlovinti Dievą, jaustųsi laimingi ir galėtų išreikšti savo džiaugsmą.